Labas, praeitame duomenimis grįstų investavimo idėjų epizode dalinausi geriausiai vertinamų kompanijų sąrašų, kurių akcijas gali įsigyti iki $10 ir fondais, ETF-ais, per kuriuos gali investuoti į didžiausio augimo potencialą turinčias kompanijas, į daugybę kompanijų vienu metu. O šiandien pasirašiau pasidalinti, pavadinkime, vienaragio kompanijų pavadinimais, tai kompanijos, kurios yra smulkios kapitalizacijos ir kurios turi vienus geriausiai vertinamus finansinius veiklos duomenis bei visiems nekilnojamo turto mylėtojams, tai čia turbūt didžioji dalis gyventojų, geriausiai vertinimais ir gerus dividendus išmokančiais nekilnojamo turto trestais. Tai NT trestai ir vienaragiai, kurių akcijas gali įsigyti kiekvienas turintis vertybinių popierių sąskaitą greičiau nei per kelias minutes ir vėliau parodysiu, kaip atrodo šitas procesas. Tai jeigu žiūri šį video nežvalgais investavimo idėjų, žiūrėk video iki galo ir būtiniausiai spustelk patinka mygtuką. Button, who's got the button? Praeidame nuo geriausius finansinius rezultatus turinčių vienaragių akcijų, tai kompanijos, kurių vertė šiuo metu yra mažesnė negu $1 milijardas JAV ir kurių akcijas galima pirkti per vertybinių popierių biržą savarankiškai. Tai pirma kompanija yra Ultra Life Corporation, tai kompanijos vertė yra $119,52 milijardai JAV. Kompanija veikia pramonės sektorioje, elektronikos komponentų ir įrangos gamybos sferoje. Kompanija įsteigta 1990 metais, JAV turi 547 darbuotojus. Kompanija kuria, gamina, diegia ir prižiūri susisiekimo ir elektroninės sistemas visame pasaulyje. Dividendų nemoka. Kompanijos vertė vertinama gerai, tai kompanijos kaina nėra išpūsta, kompanijos augimas puikiai, kompanijos pelningumas vidutiniškai, kompanijos akcijų kainos augimas puikiai ir lyginant su konkurentais veikiančiais toje pat srityje pastaruosius 1 metus turi geriausius rezultatus. Ir kompanijos akcijas galima įsigyti po $7.50. Toliau, Matrix Service Company, tai kompanijos vertė yra $318,36 milijonai JAV. Kompanija veikia pramonės srityje, užsiema statybą ir inžineriją. Įkurta 1984 metais JAV, turi jau daugiau, 2545 darbuotojus, teikia inžinerijos, statybos, gamybos ir priežiūros paslaugas palaikant kritinės svarbos energetikos tinklą pramoniniuose regionuose ir bendrai JAV, Kanados infrastruktūroje bei tarptautiniu mastu. Dividendų nemoka, kompanijos vertė vertinama gerai, kompanijos kaina reiškia akcijų kaina neišpūsta, kompanijos augimas labai geras, kompanijos pelningumas blogas, kompanijos akcijų kainos augimas puikus. Lyginant su konkurentais veikiančiais toje pasitėje, pastaruosius metus turi vieną konkurentą, kurio akcijų kaina kyla labiau, bet kategorizuojant pagal finansinius kompanijų duomenis, konkurentas užima žemesnę vietą sąraše už Matrix Service Company. Ir kompanijos akcijas galima įsigyti po $12.21. Ir pirmoje vietoje turime, taip, beje, pradedam nuo paskutinės vietos, nuo 3 vietos ir judam link pirmos vietos. Tai pirmoje vietoje yra Heritage Insurance Company, tai manau už pavadinimą galima spręsti, kuo užsiema kompanija. Tai kompanijos vertė yra $145,02 milijonai JAV. Užsiema draudimais, nekilnojamo turto ir nelaimingų atsitikimų draudimais, veikia finansų sektorėje, kompanija įsteigta 2012 metais, JAV turi 612 darbuotojų, dividendų nemoka, kompanijos vertė vertinama labai gerai, kompanijos augimas labai geras, kompanijos pelningumas geras ir kompanijos akcijų kainos augimas puikus. Lyginant su konkurentais veikiančiais toje pat srityje pastaruosius 1 metus, kompanijos akcijų kaina augo labiausiai ir kompanijos akcijas galima įsigyti po $5.90. Jeigu norėsi pamatyti pilnus top kompanijų ir fondų sąrašus, video aprašyme bus dalamoji medžiaga ir ten bus instrukcija, kaip galėsi pažiūrėti pilnus šiandien minimų kompanijų sąrašus nemokamai, o jeigu būtų įdomu išgirsti apie specifinio sektoriaus kompanijos ar fondus, duok žinoti taipogi komentaruose ir kitą epizodą būtinai įtrauksiu. Ir taip pat, jeigu dar to nepadarai, nepamiršk paspausti like mygtuką ir prenumeruoti šio kanalo, jeigu to dar nepadarai, nes tik tokiu atveju būsi tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį ir galimai netgi išgirsti apie kompaniją, nepraleisi žinių apie kompaniją, kurią nori išgirsti. Ir tęsime toliau apie geriausius finansinius duomenis. Taip jau nežinau kelintą kartą šiandien šią frazę kartoju, bet nesugalvoju sinonimo. Tai geriausiai vertinami nekilnojamo turto trestai ir taipogi pradedam nuo 3 vietos. Ir pirmas minimas trestas tai yra Essential Property Realty Trust, kompanijos vertė vertinama 3,36 milijardais JAV, čia jau nebe milijonai milijardai.
Šis yra diversifikuotas nekilnojamo turto trustas, įsteigtas 2016 metais JAV, turi 37 darbuotojus, nuomojo komercinės paskirties patalpas su ilgalaikės nuomos sutartimis. 2021 metų gale turėjo 1451 nekilnojamo turto objektą. Dividendus išmoka kas 3 mėnesius, pastaraisiais 5 metais dividendai augo 37,73% ir šiemet prognozuojama, kad bus išmokėta 5,22% dividendais akcijų turėtojams. Tai čia ne 5,22 pelno, trustai išmoka 90% pelno, tai sąlyginai kiek yra vertos tavo akcijos, tai 5,2% nuo tų turimų akcijų vertės tiek dividendais. Kompanijos vertė vertinama gerai, tai kompanijos akcijų kaina nėra išpūsta, kompanijos augimas labai geras, kompanijos pelningumas puikus, kompanijos akcijų kainos augimas geras. Lyginant su konkurentais veikiančiais toje pasrityje, tai pastarieji metai visiems sunkus, bet rezultatai teigiami. Vienas konkurentas turi geresnius rezultatus vertinant, kaip kilo akcijų kaina, bet konkurentų bendra pozicija šios kategorijos reitų sąraše vertinant finansinius rodiklius yra prastesnė. Kompanijos akcijas galima įsigyti po $21.32. Toliau, Viki Properties, nežinau ar visi, ar Viki, bet tikrai ne Vici. Not that one. Kompanijos vertė 27,92 milijardai JAV dolerių, trustas yra kiek kitoks nei dauguma, net kategorija yra Other Specialized Rate, įsteigtas 2016 metais, jam daugiausiai iš visų trustų priklauso top lošimo, apgyvendinimų ir pramoginių objektų, skaitant žinomiausius Las Vegaso objektus, bet tikrai filmuose būsi mačius ar matęs Caesars Palace ir MGM Grand. Bendroje sumoje trustas turi 11,61 milijonus kvadratinių metrų ploto teritorijos, tai ne šiaip žemės, nežinau kaip pavardinti, tai kažkokio tai grindinio, ant kurio yra 60 300 viešbučių kambarių, 500 restoranų, naktinių klubų ir panašiai ir dar daug visko, ir jame dirba tik 23 darbuotojai. Bet faktas, dirba daugiau žmonių tik per kitas įmonės ir panašiai. Dividendus trustas išmoka kas 3 mėnesius, pastaraisiais 5 metais dividendai auga 17,42% ir šiemet prognozuojama, kad bus išmokėta 6,03% dividendais akcijų turėtojams. Kompanijos vertė vertinama labai gerai, kompanijos augimas puikus, kompanijos pelningumas labai geras, kompanijos akcijų kainos augimas geras. Lyginant su konkurentais, yra kas lenkia pagal akcijų kainos augimą, bet vertinant bendrus finansinius rodiklius, bendrai yra geriausias, arčiausiai jo EPR Properties trustas ir šio trusto akcijas galima įsigyti po $27,43. Ir pirmoje vietoje yra Innovative Industrial Properties, tai labai formalus pavadinimas, bet palauk, kol išgirsi, kuo užsiima ir kiek planuoja šiemet išmokėti dividendų. Kompanijos vertė 2,02 milijardai JAV dolerių, tai yra pramoninis trustas, kuris specializuojasi kanapėse, tai labai paprastai ir ūkiškai tariant, tai nuomoja specializuotas patalpas yra teritorija žolės augintojams, nes JAV tai yra jau daug kur legalu. Įsteigtas 2016 metais JAV ir turi 22 darbuotojus. Įdomu, ar prieš tai, kai dar buvo nelegalu, nuomoja tokias patalpas. Dividendus išmoka kas 3 mėnesius, pastaraisiais 5 metais dividendai augo 45,61% ir šiemet prognozuojame, kad bus išmokėta 10,02% dividendais akcijų turėtojams. Kompanijos vertė vertinama labai gerai, kompanijos augimas puikus, kompanijos pelningumas labai geras, kompanijos akcijų kainos augimas labai geras. Lyginant su konkurentais, akcijų kaina per metus nežiba, bet į ką taip pat labai svarbu atkreipti dėmesį, tai trustai ir nesiorientuoja į akcijų kainos augimą, kad akcininkai, akcijų turėtojai galėtų brangiau parduoti pigiau nupirktas akcijas, jie orientuojasi į dividendų išmokėjimą, tai sukurti pasyvių pajamų srautą akcininkams. Ir kompanijos akcijas galima įsigyti po $71.29. Akcijas nusipirkti galima greičiau nei per minutę, tai reikia turėti paskyrą ir būti parsisiuntus brokerio programėlę. Aišku, galima ir akcijas pirkti per kompiuterį ar planšetę, bet telefonu bent jau man yra asmeniškai, tai kaip ir žadėjau video pradžioje, kad parodysiu, kaip tai atrodo. Tai įsijungiame programėlę, suvedame kompanijos pavadinimą arba trumpinį, atidarome kompanijos profilį. Būtinai patikriname pavadinimą, ar čia ta kompanija, kurios akcijas norime nusipirkti, o ne kokia panašių pavadinimų. Spaudžiame
priekybą, gali netgi nurodyti, už kokią kainą nori pirkti akciją ir kainai pakritus, arba pakilus, bet tikėtina, norėsi pigiau pirkti. Nurodai, už kokią kainą nori pirkti, kiek nori pirkti, spaudi pateikti pirkimo užsakymą, patikrini, ar perki tai, ką nori, už kiek nori ir kiek nori, paspaudi pirkti ir viskas. O jeigu sugalvosi nusipirkti minėtų akcijų ir jeigu tai padarysi užsiregistravus šią video rėmėjo online brokerio Freedom24 platformoje, pirmą mėnesį nemokėsi jokių mokesčių, o po to mokėsi vienus mažiausius mokesčius Europoje ir jeigu registruosiesi su specialia nuoroda, galėsi gauti iki $700 vertės atsitiktinę akciją. Dovanų, specialius kodus, sąlygas ir plačiau apie šią akciją gali sužinoti video aprašyme. Specialią registracijos nuorodą gauti akcijų dovanų, plus pirmą mėnesį nemokėti mokesčių ir registracijos PDF instrukciją rasi taipogi video aprašyme. Čia ne investavimo rekomendacijos, o kitame video apie duomenimis grįstas investavimo idėjas parodysiu geriausius finansinius duomenis turinčias technologijų kompanijas ir geriausiai vertinamus value vertės fondus ETF. Tai nepamiršk paspausti subscribe mygtuką, nes tik tokiu būdu būsi tarp pirmųjų, tokiu atveju būsi tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį apie investavimą ir investavimo idėjas. Smash that like button. Taip pat gali spustelti ir patinka mygtuką, duodant man suprasti, kad video išties patiko tiek, kad net nepatingėjai skirti ketvirtadalio sekundės paklydį mygtuką. Ir nepamiršk pasiimti iki $700 vertės dovanų, užsiregistravus Freedom24 investavimo ir taupymo platformoje su mano specialia nuoroda. I wish you luck. O šiam kartui tiek, sėkmingų investavimo ir pasimatome kitame video.